Na, žinai, galvo, jis tiki tuštikimais, nužiūrėjimais bloga akim ir vudų lėlytės badimo adatomimis? Ne, žinokit, aš esu laboratorinė pėlė, todėl labiau tikiu mokslu, protu ir faktais. Tai kaip jūs paaiškintate paranormalius reiškinius, kurie vyksta Kaune? Nu, a kas ten vyksta? Žalgirio pralaimėjimas, Matijošaičio reitingų kritimas, lietus per koncertą. Garantuoju, kad piktosios dvasios užsisėdo ant Kauno, kitą paaiškinimą neturiu. Violeta, dėžę! Dėžę kavos? Mere, gal maišo užteks? Kokios kavos? Kokio maišo? Dėžė, man atneš didelę dėžę, susidėdu daiktus ir viskas, išeinu. Finita le komedija. Aš baigiau. Viskas, išjungiam kameras ir pasieškokit kitų temų. Nu, tai einam tada Šimašių filmuoti. Ne, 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 niekur nekit, jokio Šimašiaus nefilmuokit. Ne, filmuokite, mere, pa, va. Mere, rinkimai yra tik tai kitą pavasarį. Jūs turite dar visus metus. Ne, ne, ne. Aš prašau amnestijos, nes daugiau aš neištversiu šitų metų. Nei aš, nei Kaunas neištvers. Nu, šitoks nuopolis. Nuo paties geriausio visų laikų mero iki paties blogiausio mero Kauno istorijoje. Ir čia, Violeta, apie mane. Mere, nebūkite jūs toksai savikritiškas. Jūs pakritikuoskite, jūs jiems nepadėkite. Violeta, aš esu vienintelis Kauno meras, prie kurio Žalgiris nepateko į LKL finalą. Na, baikit, merė, prie ko jūs čia dabar? Ko jūs čia dėtas? Ne kuo dėtas, Violeta, o kur dėtas? Ir aš tau pasakysiu, kur dėtas. Būsiu išdėtas į šuns dienas. Ir tarp kitko, pelnytai. Todėl, kad... Gerai, viskas. Todėl atsistatydinu, kad Kaune nekiltų daugiau didesnių problemų. Nes aš kažkokį... Nu, aš žinau, prakeiksmą užtraukiu ant miesto. Merė, nekalbėkite niekų, čia jums nespaudos konferencija. Niekų? Žalgiris į finalus patekdavo netgi prie Šustausko. Ką ten prie Šustausko? Prie Kupčinsko patekdavo į finalus. Jis ne tik patekdavo, bet ir juos laimėdavo. O dabar, prašau, dabar pralaimėjo. Ir prieš ką? Prieš Panevėžį, Karlai. Aš Violeto, ne Karlas. Panevėžio meras buvo teistas už korupciją. O aš nebuvau. Ir vis tiek, Žalgiris pralaimėjo pusfinalį Panevėžiui. Nu tai čia ne kitaip, čia kažkoks prakeiksmas ant manęs užleistas. Žalgiris pralaimėjo, Ukrainoj karas, šeštadienį per tą kultūros sostinės didįjį renginį visą dieną lijo, nuo ryto iki vakaro. O dabar va, kai nereikia, saulė šviečia. Merė, na koks dar prakeiksmas? Čia mitinis Kauno žvėris man keržyje, kad aš įsikrausčiau gyventi Kauno rajoną. Merė, žiūrėkit, gal jūs norit, aš paskambinsiu Ryčiui Zemkauskui ir liepsiu suvaldyti tą mitinį Kauno žvėrį. Jau vėlu. Aš jau esu apgailėtinas Kauno meras, kuris sukelia miestui tik tai gėdą ir problemas. Kad ir tas mano fabrikas Rusijoje. Jūs, merė, dar neišėjot iš Rusijos? Rusija yra kaip kalėjimas, iš ten kada nori neišeisi. Aš greičiau iš Kauno merų išeisiu. Aišku, yra vienintelė paguoda, kad aš ne vienintelis toks. Juk net Gerhardas Šrioderis dirba Rusijoje. Tiesą sakant, merė, jūs negirdėjote? Tik Šrioderis atsistatydino iš Rosneft. Kaip? Aplinkė mane? Ir aš vienas toks likau? Nu tu vyčiai palki. Žiniasklaida rašė, kad jūsų fabrika Rusijoje nori nusipirkti 30 įmonių. Kas kad nori? Nori. Aš maža kas ko nori. Iš tų 30 gal 10 realiai norėtų, o visi kiti neturi pinigų. 15 siūlo atsiskaityti rubliais. Rubliais. 2 siūlo atsiskaityti audinių kailiukais. O 2 siūlo man susimokėti, kad aš galėčiau išeiti iš Rusijos. O 1 siūlo atsiskaityti už fabriką tulpių svogūnėliais. Tulpių svogūnėliais? Cirkas. Čia ne cirkas, čia cirkas ir teatras viename. Įsivaizduoji, pradėjau savo verslą nuo gėlių auginimo ir matyt baigsiu gėlių auginimo. Istorijos ratas apsisuko. Merė, žiūrėkit, nusiraminkite, dabar tikrai negalvokite apie jokius tulpius svogūnėlius. Žalgiris tikrai paims bronzą, o jūs tapsite geriausiu meru. Žalgiris paims bronzą? Tai kad labai abejoju. Kautis reikės su Šiauliais. O Šiaulių meras, aš tau pasakysiu, dar didesnis
Čiūdikas negu Panevėžio meras. Taip kad man atrodo, kad Žalgiris nėra favoritas šitoj dvikovoj. Taip kad aš geriau atsistatydinsiu, kad nuimčiau prakeiksmą nuo Žalgirio komandos. Ir Žalgiris turės šansą bent jau, nu, tą bronzą laimėt. Palaukit, merė. Nereikia nieko čia laukti. Kur mano dėžė? Ką tu žinai apie dėžės? Aš pats atsinešiu. Alo, sveiki, Pauliau Matejūnai, čia jums iš Kauno visvaldybės skambina. Gal galėtumėte jūsų treneriu Maksvyčiu ir žaidėjais atvykti pas mus? Žinokit, reikia įkalbėti merą, kad jisai nesitrauktų iš Kauno mero pareigų. Kaip? Tegul traukiasi ir kuo greičiau? Ne, ką jūs, ne, sakot, kad čia per Matijošaitį nepateko LKL finalą. Ne. Kas blogiausias meras visoje istorijoje? Merė, palaukit, aš padėsiu jums susidėti daiktus. Kauniečiai! Čia dar nepaslaptys, nepabaiga.